Slovakijos tyrimų centras CEIS pradėjo publikuoti Europos universitetų akademinių ryšių su Kinijos partneriais duomenų bazę. Jame skelbiami ne tik jų partneriai Kinijoje, bet ir nurodomi šių partnerių žinomi ryšiai su Kinijos kariuomenė ir kitomis tarnybomis. Duomenys rodo, kad centrinės ir rytų Europos universitetai aktyviai bendradarbiauja su Kinijos partneriais, įskaitant ir tuos, kurie identifikuoti kaip potencialiai labai pavojingi dėl savo ryšių su Kinijos kariuomenė. Pačių ryšių pobūdis stipriai varijuoja nuo studentų mainų, bendrų dėstymo programų iki bendrų tyrimų jautriose nacionaliniam saugumui srityse. Paskelbti duomenys rodo, kad ir Lietuvos universitetai turi užmezgę pakankamai daug ryšių su Kinijos partneriais. Daugiausia partnerių turi Vytauto didžiojo universitetas 17, Vilniaus universitetas 13, KTU 5, Mykolo Riomerio universitetas 4. Ryšių su Kinija turi net Vilniaus dailės akademija. Tarp pavojingiausių Lietuvos partnerių Kinijoje galima išskirti Pekino technologijų universitetą ir Nanzingo aeronautikos ir astronautikos universitetą, kurie turi tamprius ryšius su Kinijos kariuomene. Primename, kad Vilniaus universitete iki šiol sėkmingai veikia Vilniaus universiteto Konfucijaus institutas.